Sveiki visi Q-builderiai, esam Litexpo Vilniuje Game On renginyje. Šiuo metu esu su Aistelo ir Matuliu, kur ką tik susitikom. Kaip jaučiatės, vyrai, ko tikitės šį savaitgalį? Gerų emocijų, geros nuotaikas, daug žmonių ir daug gerų prisiminimų. Aš tai naujų game'ų tikiuosi, kad bus ką pageimyti. Iš tikrųjų, naujų game'ų aš noriu, okay. Noriu game'yti, noriu nenustot game'yti. Aš esu gameris. Wow! Nusiteikęs, rimtai, nusiteikęs, rimtai. Taip, gerai, taip. Okay. O kur patys dalyvausi šį savaitgalį, kažkokiam turnyre girdėjau liktais, ne? Visor. Tu pradėk, aš pabaigsiu. Gerai. Visor, pubdžiakė, šaudeonė ir pabaig. Ir jo, tu iškart pradėjai nuo pabaigos. Sekmadienį šaudeonė, o rytoj šau mečas su žvaigždėm kažkokiam ten. Mes nežinom, kas tos žvaigždės. Šau mečai bus su matysim rytoj. Ten jūs ir esat. Ne, bus dar rimtesni, jo. Su visgiausiais žaidimais. Jo. Pilna žaidimų. Patys atvyksit ir pamatysit rytoj. O tiek pats pažais. Ateisim ir pažiūrėsim. Tai, žodžiu, keep watching ir let's go in. Sveiki atvykę į naują techno... Atsiprašau. Litexpo. O! Kas čia per svečias? Iš Kauno, blemba, vėl, dar vienas. Bet jūs tokie esat. Mes tokie esam. Jo. Tai sveiki visi. Esame Gimone. Q-Bulls yra Gimone. Taip. Kur daugiau mes bebūtume? Jo, atvažiavom čia su daug šaikos, atvažiavo ir mūsų streameriai. Jo. Ir mes, ir mūsų gaminimo draugai, ir mūsų negaminimo draugai, kreatoriai, va, o man tas, kaip matot, prabėgo netoli. Visas tris dienas vyks daug turnyrų, sekmadienį laukia Creator PUBG showdownas, šiandien bus... Organizuojamas būtent Teltų Republic. Jo, kuriam beje mes duodame kompiuterius. Taip pat šiandien... Ne Teltų Republic, bet tipo mūsų kompus naudos per šou mačą. Šiandien taip pat vyks, tik neprisimenu kokią žaidimą, bet dar vienas šou mačas su žvaigždėm. Bus šitas, žais Quake 3 ir Fall Guy ir dar vieną. Jo, tai bet šitie daug kur, nu, tipo visi žino labiausiai. Jo, jo. Šokam, važiuojam kartu su mumis. Jo, matai ir tu, va, ten tas bičias kaip Jėzus apsirengęs. Čiotkas outfitas, actually, Jėzus, tu va, jo. Va. Leiskit. Mes įeinam.
23. Jeigu gal tai ir 16 pagal veido. Mes einam į nelegalią zoną. Čia negalima eiti. Ai, nes čia rūkoma. Rūkomasis. Čia pūlum laužot. O jeigu aikose čia, pavyzdžiui, rūkytų kas nors. Šie mėgstikų viską. Tatu nugrinai. Kaip čia chill? Čia taip ramu. Taip ramu. I like. Va čia mane surasite. Žiūrė geras cosplayus. Ką šiandien cosplayinu? Ok. Kaip jau tiesa atvažiavęs į Gimoną? Ką nori pamatyti šį savaitgalį? Ko labiausiai laukia? Supratau. Kokių dar fainų cosplayų matei čia, neskaitant savęs? Ok, man atrodo laikas išėti. Ate! Okay. It's all about the gaming. And it's all about cosplay, ladies and gentlemen. But first of all, we'd like to say thank you to our partners in crime. So this event is powered by Kilobytes. And also our broadcast partner is Qbills, custom-made computers, the best ones in the world. Also High Production Media, our visual partners. Turime laidoj Rolandą Mackevičių. Sutikom pirmą kartą, komikone nebuvai, ne? Žinok, ne pirmą kartą. Nu, turiu minį, kad mes kiekvienais metais tradiciškai varom. Į Gimoną būtent. Ir į Gimoną, ir į komikoną, ir į Now Japaną. Priklauso, gal tik tai yra buvę iškrito, man atrodo, praeitais metais Baltikas per mano gimtadienį. Ir aš buvau išvažiavęs. Okay, 24 okay. dieną, man atrodo, buvo. 23-25, tai dėl to nedalyvavau, tikriausiai pirmą kartą per visą Baltiko istoriją, o Gimone nevažiuodavau tik tai Kaune, man atrodo, buvo pačioj pradžioj, okay. Gali būti? Gali būti. O kiek čia jau kartų Lietuvoje, Vilniuje? Visą laiką. Tai visą laiką stengiuosi, mes tai, aš su Motijam atvarau, pats esu biškį trubučiuko gikas. Mačiau, daužiat. Jo, ir mes su juo, žinai, mėgstam ir žaisti ir panašiai. Vienais metais dar buvo dukra atvaręs, bet šiemet sakot, man neįdomu. Nenoriu. Jo, nu mergaitės. Taip, sėkinusi pergalę. Ačiū labai. Žiauriai, pataškit, gavot biškį malkų pradžioj. Jo. Biškį prasileidė. Kinti bet... sunku, nes mes neturėjom taktikos jokios, nu, žinai, nesusižaidė. Paskui... Jo. Tačiau paskui išsiskirstė, kas kur jau keliauja, žinai, ir kai apsikeitė viskas į teroristus, ir mes turėjom vyruką, kuris labai gerai reguliavo viską. Čia... Steam 5 toksai buvo. Ai, okay. Jo, ir jisai mums plius minus užmesdavo, kur visi kartu einam. Komanda puikiai sudirbo. Aš, žinok, žaidžiau pirmą kartą naują tą counterį. Ai, okay. Žinai, tai ir rankos drebėjo, nežinau, kaip apsipirkinėt. Motiejus mano iš vis irgi pirmą kartą žaidėjo, ne, counterį. Jo, taip, ne prieš botus. Ai. Tai žodžiu, vyrukai, tie, kas pralaimėjo, galiu tik tai užjausti. Tikiuosi, jie irgi žaidė pirmą kartą. Tai gal papasakok, ką mėgsti žaisti? Nežinau, žinok, Gimonas sunku papasakot, nuo kada. Turiu minį, žinai, čia kaip pavyzdžiui, koks, pavyzdžiui, geriausia knyga paklausom, žinai. Čia gal aš galiu papasakot labiau, ką dabar skaitau, ar ką šiandien žaidžiu. Populiariausias tavo žaidimas, kurį pastoviai prisėdi ir tipo... Warzone. 100% nuo karantino pradžios, kai jisai atsirado, aš visą laiką labai mėgdavau Call of Duty. Žaisdavom Battlefieldą, bet ir Call of Duty pagrinde. Bet, žinai, kaip visą laiką Battlefieldas ir Call of Duty kovodo, nu, tipo, jo, kas geresnis FPS'as. Nu, FPS'as kaip žaidimas, bet paskui online dar jie būdų pasirado multiplierį. Ir tada mes pradėjom kažkaip Warzone multiplierį labai žaisti, aš atsimenu karantinas. Plius nemokamai. Būdavo free, jie susijungdavo gera hebra, aš atsimenu su tuo, kuo mes šiaip gyvai pasimatydavom, susijungdavom žaisti. Nu ir žinok, nuo to prasidėjo. Nuo teliko monitoriaus, nuo monitoriaus ampelytės ir klaviatūros, tada žiek reikia jau gaming seto, stalo, gamingo kėdės, žinai. Tada atsirado antras PlayStation'as, Motiejus su manim pradėjo žaisti, mes žinok, Rusija dvies ir kalom, pagrinde. Dar labai mėgstu, žinai, gal kartais pažaisti tuos nuotykių žaidimus. Ai, tos kampeininius, kur grinai, ne? Ne kampeininiai, jie labiau yra one story line'o, pavyzdžiui. Ai, tipo, kaip Uncharted?
Uncharted arba Last of Us, va tokios. Okay, okay. Jo, tai jeigu išeina kažkoks labai geras toks žaidimas, ne open world, tipo, žinai, kur ne time consume, nu, jeigu neturi tam laiko. Nepatiko Spider-Man's. Mes vat, su jaunimu žaidėm, jie skraidė, aš misijas atlikinėjau, bet man pakankamai monotoniška buvo ten, žinai. Nes taip, gaunasi pradžiai labai patiko, nes viskas nauja, o paskui jau maždaug, ai, okei, okay, nu čia. Turmenė, žaidimas aфиgienas, aš tik tai neturėjau tam kantrybės. Okei, okay, okei. Okay. Ar yra žaidimų, kuriuos norėtum išmėginti? Aš, pavyzdžiui, kažką žiūri iš naujausių žaidimų, kas išeina ir pavyzdžiui, kažką norėtum išmėginti. Žinai ką, aš turiu kelis legendinius žaidimus, kuriuos aš dar nesu pražaidęs. Tai aš norėčiau Ghost of... Tsushima. Tsushima, kaip teisingai reikia sakyti? Pačia parašyta bus. Tai čia yra toks, manau, pagrindas kažkokio, kad norėčiau pažaisti tą, kas yra išėjęs. O žaisti naujausią Black Ops 6? Jo, aš jau esu preorderį pasidaręs. Tai, kurį paėmėjai? Nu, maksimalų. Vault Edition, ne? Vault Edition. Jo. Maksimalus kažkas buvo. Nes... Su visais perkais, su viskom. Nu, tikiuosi, aš nežinau, kaip ten būna. Tai bandžiau dabar, nes buvo multiplayerį, beta galėjai pabandyti. Jo, žaidžiau, tai man patiko movementas, ten tas skraidimas. Nebuvo keista, kur ten vatai va, skrendi. Keista, bet cool. Čia primena kažkoks buvo toks žaidimas, kur sulėtintai, atsimeni? Max Payne'as, va, mūsų Wikipedia. Jis geekas yra, karočiai. Tai Max Payne'o stilistika ten yra, man atrodo, blius Black Ops'us abus dabar. Nu ten įdomi, ta prasme, jie perėmė iš mava trečio, kas vyksta, nu tipo, tas, kad tu žinai, jo, ir jie dar tiesiog dadėjo tą papildomą, kur tu taip atsigulės ir vos nežinai. Šiaip cool, žinok, manau, kad nes būdavo tik tai front slaidas, dabar yra jo šono slaidas ir back slaidas, tai aš manau, bus įdomu. Okay. At greitai. Gerai, ačiū tau labai. No problem. Buvo labai malonu. Geros laidos, geros dar dar susimatysim turbūt. Hopefully. Tai esu dabar su Goda, a.k.a. Godutė 7, kuri tapo mūsų streamerė neseniai iki bildzų. Tai Goda, ką šiandien gero matė ir ką jau prifilmavot su GoPro? Taip, tai aplankėme visas sales, išskyrus čia 3 ir 4. Tai pamatėm žaidimų visas ekspozicijas. Mano laikų. O, dieve! Einam pasumės vieną. Einam, davai, bent šeštą sumėtam. Laisvam. Du, aš ne papilnu. Sėdau. Aik, tu. Tu labai labai, kad aš nužodžiau tris žmonės, tai ką? O, tu. Tai aš žinau, apšia. Pirmoji vietai sėdžiu. Hello. Milda, pirmoji vietai. Pirmoji. Nes čia mano žaidimas. Kaip sekasi komentarą? Aфиgienai. Vaikystę prisiminiau. Sapa. Andriu, komentarą. Labai gerai. Nice. Galim tada apžiūrėti. Turim konsolės Xbox'u. Aš net nemačiu tokiu. Aš gyvenime neturėjus konsolės, žinokit. Tai jau man turėjau kompą tik vaikystį. Nu, mano brolis turėjo kompą. Kažu kaimintės. Normaliai? Va šitą žinau. Pasakykite mums, kas čia. Mes nežinom. Mes nežinom, mes tik mes įvergyti. Kas laimė? Laimė? Ne mes. Eik tu kaip smagu pasi, a dabar kaip... O, reikia atsisušti žaidimą. Gerai, Milda, varai. Ką, kas tave nušovė? Bet galiu parodyti, kaip varau. Look at this. Nežinau, kas tas sėdis, bet aš tai... Vėlė ką? Darom... ant šaušto turnyro. Please! Gerai, ką man tarpėjo, tai išimėjo tokį mano. So far. Jauriai viskas netinka. Pasilgau realiai gimono, nes porą metų jį nebuvo. Buvo kartu su Komikonu. Šiais metais pakeliu kaip atskaitas renginys. Tai labai excited vėl sugrįžti kaip savo noras. Kodėl? Tai ir seniau padai savo noras? Taip. Okay. Čia tada kartu seminarėjau čia gimonę. Toliau planuoju. Šiandien šeštadienis. Tai visą dieną dar šeštadienį turim. Ir sekmadienį dar pilna bus programa. Jo, ir tai funkčiai bus. Dar visokių exciting dalykų bus. Yeah. Taip dar to tai. Gerai, plius. Ačiū. Jo, pakalinom, pasirodo savo noris su ketvirtų metai. Taip, smagu? Taip, taip. Čia tavo balsas buvo ką? Jau, mirėj. Bet tai tavo ekranas koks mažas.
Ai, nu, aš nekompleksuoju dėl dydžio. A, viskas išjungiamas. Mes dėl to, ką mėla kilo, ne tai kaip kunubas. No. Aš vieną žaidžiau. Man patiko, I like. Komentarą apie Glen Šeštą. Prisiminiau vaikystę. Mažiai kalai servaką vien šešto. Labai smagu. Tiek žinių. Buvom prisėdę vien šešto pažaisti. Buvo smagu. Kaip sekės? Mildai labai gerai sekės šiaip. Milda žveris, iš tikrųjų, jeigu jinai nesu laptopu būtų namie, tai jai labai gerai sektis. O va, zoominasi Milda, kada stovi už kameras. Okay, o ko labiausiai lauki šitą savaitgalį? Rytojus turbūt, kaip pati žaist. Jo, tai laukiam rytojus, kad pažaist, bus žiauriai smagu atrodo. Ta sena atrodo įspūdingai, biški baisiai, iš tikrųjų, bet manau bus žiauriai smagu. Eik, tu sudaužysi tu temus. Bet šiam keturi žmonės vienoje scenai žaist, čia bus insane. Ir rytoj mes viską pamatysim. Gerai. Ai. Filmuokit toliau su GoPro, darykit mums kontentą ir mes su Gedu einam pasivaikščiot. Aš Milda, jeigu ką, aš gerai žaidžiu, bet neturiu kompiuterio, bet ir neinvestuoju, nes jeigu nusipirksiu kompiuterį, tai mano gyvenimas pražus. Sveikas, Almas. Labas. Šią vasarą biškį buvai grįžęs į streaminimą, į gamingą. O jo, tai ir dabar, iki dabar pilnai, net bet jau dabar pradėjai, kai susirinkom kompą. Jo, tai... Susirinkom kompą. Susirinkom su tiem kompą, šiaip geras projektas buvo. Žinai, didžiuojasi to kompą dėl to, kad mes jį bildinom iš šiukšlių. Nu, ir... nesakom šiukšlių, nes buvo naujų dalių irgi. Nu... Gerai, jo, buvo naujų dalių, tai bet kokio atveju, buvo bet skelbimuose. Bet skelbimuose, naujų tai, bet skelbimu. Bet jo. Mes skelbimuose ieškojom, nepirkom iš kažkokio oficialių tiekėjų, žinai. Ne. Tai nes tam ir buvo visa. Jo, man labai, labai artima, žinai, buvo smagu ir pamatyti, kaip tu dirbi, nes aš mačiau tik internete, žinai, kaip jūs darat visus tuos... Ir jau buvo įdomu pamatyti, kaip behind the scenes. Behind the scenes ir kaip viskas profesionalu, žinai. Tai ką pasakysi, kaip tada įvertintų behind the scenes, expectations... Expectations biškiai užsiknysam? Bet verta buvo. Jo, bet verta buvo. Su tais filmavimais kitaip ir nebuvo, žinai, normalu. Jo. Kas dar? Pavyzdžiui, mūsų reakšinos. Tau patiko toks formatas? Reakšin, kaip reaktinom į satūpus, jo. Nes jis labai... Čia video, kur daug surinko labai. Labai, nu, kebra. Ta prasme, jo, jūs šiauriai pasistengiat. Apačioje dar kartą įmesime linką, kur mes vertinom satūpus. Wow, nesakyk, bet šiaip iš tikrųjų geras buvo. Aš tai nustebęs dėl to, kad šiaip mano, nu, mes aš nerengu tiek peržiūrų. Tai buvo, aš nuoširdžiai, tu renki. Tai va mes, čia... Ne, mes surinkom. Bet matai, mes buvom biškį nepavalgę, biškį pykom. Gerai, bet ir šiaip ilgai trūko. Taip, mes šešias valandas filmavom. Ne šešias, knysą proto. Tris sėdėt ant kompo. Ai, ne, palauk, keturias valandas, ne? Keturias. Tris su pusę. Nu. Tris su pusę. Pats pagalvo. Bet čia bet supranti, kontentas. Dėl kontento. Dėl kontento. Kontento. Aš turiu jau panašių nuotraukų, kad nereikia. Jūminėtų? Mama, susirink mane namų. Nežinau. Turime Algirdą Gricų. Bet tai mes čia žaisime. Pasveikim su Q-Builds. Su Q-Builds. Hello Q-Builds. Nes jūs kompus atapina van scenos. Taip. Štai tai 16 kompus. Tokia. Kas čia? Nintendo Switch'ai. Padarom tą lembą. Va. Taigi, sekantis dalyvis. Čia yra goda, čia jie kažką gali laimėti, nes jie... Atliks. Eini dainuot, dainininkė. Sustabdė. Normalu. Vakar susipažinom. Vakar susipažinom. Malonu. Labai malonu. Nors jau senai vienas kitą turbūt žinojom. Mes žinojom, realiai, iš tikrųjų, aš ir tave sėkiau. Okay. Jau žiūrėjau, žmona rodė, čia šitas žemaitiška daro. Žemaitiška, supratau. Okay, malonu. Aš žinai, pusiau žemaitis, bet aš nemoku tai, kaip tu moki. Kaip susimu. Ilgiau su žemaičiu pabendraujus, gali labai greitai prasinti. Čia toks, žinai. Aš tave ką išniku, visą ir iškart, automatiškai. Jo, tai mačiau visus skitus. Tuos, kuriuos darėjai su Simu, kur su dėdė prie gamtoj.
tipo palapinės statytis. Ai, tas kur mūsų, ne, kur Patreon tą vieną. Žiauri gerai pavarėt. Malonu. Šiaip neužilgo išleisim tą video, tik tais nelabai randam laiko, kada, žinai, pilną išleisim. Ten yra 3 minučių epizodas kažkur, tai žiauri geras, žiauri geras. Man šiaip malonu, kad atvažiavai. Man šiaip irgi malonu atvažiuoti. Aš šiaip norėjau labai susipažinti. Okay. Nes man nesigavo susipažinti per streamą. Aš šiaip norėjau donatą numesti. Aš šiaip matydavau, laidų vedėjas ateidavo ir aš stengdavau atsakyti ir aš man Simas apie tave užsimindavo. Simas Romandas sako, čia laidų vedėjas. Ir užsimindavo man apie tave labai, tai aš galvojau, okay, nice, ir aš norėjau sužinoti kontekstą, tai dabar supratau. Supratai, labai malonu aš tai susipažinti, tai, labai nice. Tai jau supratai, ką mes darom, ne? Jau supratau, jo, maladės, švaliai, okay. Tai aš labai noriu sužinoti, ką tu paskutinį kartą žaidėjai? Ir kokie tavo mėgstamiausi šis žaidimai? Koks tavo varikliukas? Paskutinį kartą, jeigu atvirai, ką žaidžiau, tai buvo pubdžekas, nes mes ruošėmės rytojui. Gerai, be jo. Be jo? Throne and Liberty. Tai toksai nepopuliarus variantas pasakyti. Įmesim kur nors. Throne and Liberty, Lineage 3, naujas žaidimas. Ai, Lineage 3. Jo, okay. Tai jo, o tą žaidžiau, grindinom, dabar apstojau, nes nebėra laiko kada žaist. Streamu ir tada tik žaidžiau, čia, tai va, toks gerai. Paskutinis vienas iš tų žaidimų. Ir koks dar klausimėlis buvo? Mėgstamiausias tavo žaidimas šiaip. Lemba, jeigu atvirai pasakant. Kur tu gali ir off-stream žaisti, ir per streamą, ir tu mėgaujas realiai. Anksčiau buvo toks žaidimas, tai buvo RuneScape'as. Ne, klausykit, nu čia yra klasika, jo? Gerai, aš irgi žaidžiau RuneScape'ą, aš... Respektas, iš karto šaunuolis, nice, okay. Aš irgi žaisdavau RuneScape'ą ir tą oldschool'inį, turbūt apie oldschool'inį šnekė, ne? Ir šitą labiau, žinoma, labai keista buvo, kad aš trečią žaidžiau. Žaidžiau trečią, literaliai, tai labai patiko. 8-8 valandų gal turiu, gal daugiau biškelių. Jo, tai... Aš ant tiek Call of Duty neturiu. Rimtai? Neturiu tiek. Okay. Turiu gal 2-3 štukas, jeigu taip sudėjus pilnai. Bet jo, Call of Duty čia yra daug šiaip iš tikrųjų. Nu taip, nu aš nuo mažens žaidžiu, žinai, Call of Duty, tai man... Crazy, okay. Tai... O tu čia ir Warzone žaizdavai? Jo, aš Warzone žaidžiu. Naujai 19 žaidėjai? Taip, visus žaidžiu. Okay, dabar klausimas tau, čia interviu biškiai apsisuko, dabar aš... Viskas gerai, viskas gerai. Čia, aš dabar palaikysiu. Gerai. Tai dabar klausimėlis. Šiaip turiu mikrofoną, viskas gerai. Rimtai. Aš pasiruošęs. Supratau, tai kas to geriau, senas Warzone'as ar... Pirmas. Paspausi ranką. Pirmas. Aš čia pirmas. Nature, čia yra... Pirmas Warzone'as yra the best. Ir viskas, dabar sugadino tą naujai. Man nervas, ima. Bet tas būtent 2.19, ne? Tas geriausias, pikas. Aš ten turiu 2 štukės valandus viršum gal. Aš ta pasme, aš kada eidavau, aš eidavau, šiaip aš labiau mėgstu multiplayerį, tai aš eidavau į šitą Ground War'ą ir niukus mėgdavau. Aš buvau tas, kuris niukus mėgdavau. Tai iki niukų daeiti yra labai daug. Per savaitę 4 buvo, mano maksas buvo. Tai čia topuose galėjai netgi būt per tokį. Tai gerai šaudai, reiškis. PPS gameris esi geras. Aha. Sulošiam Warzone'ą. Sulošiam tą naują. Žiūrėk, dėl tavęs davai, bandom. Sumetam, važiuojam. Per streamą, važiuojam. Važiuojam, sumetam, tas ne, turėčiau sakyti. Gerai, nauja, nueisim ramiai, Warzone, Battle Royale. Okay. Surinkam kuodzus ir einam važiuoti. Susitariam laiką kada ir tai padarom. Ir padarom. Važiuojam, aš už, let's go. Draugiškas esi? Ne, aš piktas. Sutarsim. Žemaitė tokia yra, ir gerai. Biškiai yra, žemaitė normaliai. Labai gerai. Super. Labai gerai. Tai bandom, ne? Bandom. Gerai. Super. Ačiū tau labai. Aš sakiau, pasikūrėm. Atsirado mane, jeigu iš tikrųjų. Einam kažką veik dabar. Einam daužyti CS'ą, PUBG kažką. Aš nemoku PUBG žaist. Rimtai? Bet aš kitai... Tai gerai, tai rytoj pamatysi. Ne, aš to nežaidžiu. Ne, bet gal žiūrėsi netyčia? Ne, tai aš jau žiūrėsiu, tai ką aš čia veikiu? Temo, super, aš sakau, jo. Ačiū tau labai. Ačiū tau irgi. Susimatysim dar. Susimatysim. Čia buvo Estelo. Su laidų vedėjai. Ačiū jums. Visa. Kur jau nuti pametėm? Tai jisai net laikas būdimas, sakė, išėjim. Kibils jaunutis. Ai, tikrai, nu. Šiaip pat atrodas daro Nesa. Taigi čia tikrai nuo 18 zonai. Paprašyk širdelės greitai. Ar Nesa pasidarys tatiruotą geimonę? Šita cute. Cute! Šitas actually cute. Šitą, jinai nori pasidaryti va čia va širdelę. So cute. O dieną turėjau pacientą, kuris jau užsirašęs fuck you. Iškimynį, nes darau tą hygieną ir čia man parašyta fuck you, nu ką aš. Labas, Ridai. Labas. O, aš esu kamerai. Sveiki, kaip jūs laikote? Mes gerai laikos, kaip tu laikaisi.
Aš kaip man pasakyti, aš laikausi labai gerai, esu labai happy, kad vakar buvo koncas ir viskas labai praėjo sklandžiai. Šiandien gal nėra pats sklandžiausias internetas tam tikrose vietose, dėl to yra šiek tiek streso. Bet šiaip yra žmonių, yra vaibo, yra hypo, yra labai smagu. Pasakysiu frazę. Tai palaukite. Einu, sveiki, geimeriai, bet čia krinč dabar jau šiais laikais. Ne, Jankiavčius sakė, labas rytas, geimeriai. Taip. Hey, gamers, ten kažkaip taip sakė. Taip va, guys, see you around. See you. Running around. Dabar okay. PUBG žaidžiu. Tai kur tu nežaisi? Seniu, išmokau žaisti PUBG, aфиgenas geimas. Nežinau, ar įdėsi, tai Creator Showdown'as dabar Karolis daro L2 Republic eventą, kur šiam keturi kūrėjai, tipo, šiam keturi, 16 komandų, 16 kūrėjų, ir šiam keturi žmonės ant vienos scenos žaisim PUBG. Čia yra kosmosas. Aš nežinau, geimonas turbūt nepatems, čia geriausia dalis bus. Sorry, geimonai, bet... Nu, tipo, čia ant to ir vežama. Bet ant to mes, mes dirbam, mes filmavomės, mes reklamavom. Taip, mačiau. Tikiuosi, kad patiks žmonėm, nes, nu, blembačkė, aš pats laukiu, 5 valandos gero kontento bus. Aina, kakos. Jo, biški pavargsim, bet seniai, nu... Dėsili klipukus. Aš streaminsiu, man atrodo. Nesiminsi? Taip, aš streaminsiu ant savo kompo. Nice, okay. Tai blembačkė bus labai nice, reikės tik gražiai susisetupinti savo gerą pasirinkti, kad būtų patogu, jo, žinai. Jo, fakt. Kada Elden Ringą pabaigsi? Nes trys bosai liko, taip, aš užsiknisau, trys bosai liko ir aš negaliu. Vukongas išėjo, aš taip įnorėjau. Vukonga, žiauri vėl peršokai, Vukonga. Iškart, nu, tai blemba, šiam eurų moki už geimą, nu, tu turi iškart to žaisti. Ne, taip. Pažaidžiau du streamus. Kažkur, kažkokie darbai užpuolė, savaitė jau gerai, jau nebenori jungti atgal. Buvo kelionė. Jo, buvo kelionė, tada po kelionės vėl galvoju įsijungti. Buvo žiedukas. Buvo susižiedavimas. Taip. Tada vėl grįžau, vėl du streamus padariau ir vėl dingau nuo Ir paskui vėl dėjai. Ir tada vėl kelionė. Nežinau, labai išsiblaškęs. Gal man per sunkus tas geimas, man Elden Ringas buvo... Bet tai turi įdomu, supranti. Čia turėjau principo reikalas. Bet matai, man jis sunkesnis už Elden Ringą. Vukongas? Jo, o Elden Ringas iš tikrųjų sunkesnis už Vukongą. Tai va čia toks mistika. Tai gerai, tai pabaigsi šis metais Elden Ringą. Šiais metais Elden Ringą pabaigsiu, bet Vukongą nežinau. Reikia, okay. Matai, Vukongas yra cinematografiškai gražus žaidimas. Labai. Jį negalima blemba ant streamo žaist. Man plus lagina. Ta lagina? Taip, man... Bet prisipažinkim, žaidimas šiaip reikalauja nemažai resursų. O dieve, blemba. Tau reikėtų... Man reikėtų biškį paugrėdinti, kompą tada būtų viskas gerai. Jo, ant streamo, ant biškį jo. Norėčiau, žinai, įsipatoginti, labai patoginti kokį ant sofos. Keidę kokią turi. Seni, Secret Lab. Secret Lab sponsoras. Būtų gerai. Ir mane. Aš atsiminu dar, kai darydavau Runescape'o streamus. Daug kas nepažinos, bet čia kokie 2019 metai. Blemba, man patikdavo Runescape'o, bet tada buvau visiškai Runescape'o streameris. Tik Runescape'o, žinai. Full kokie 6 mėnesiai, tik Runescape'o, žinai. Va tada gal buvo visai smagu, nes tas game'as toks dedikacijos. Tai dabar būtų sumą pasakyti, ne to 5. Joj, labai, aš žinau. CS2 streaminsi dar? Ne, niekad. Ne? Ne, manau, žinok. Ne. Nu, tipo, vieną game'ą. Prašo, ne? Jo. Ir Valorant'ą nori, kad plošiu. Kaip tas? Blemba. Among Us, va. Among Us. Tai jau nebestreaminsi, nes dažnai irgi kažkas klausia. Blemba, Among Us'ą... Nebent kažkas ant kolebo. Matai, žinai, kada yra labai smagu žaisti žaidimus, kada tu gali su Hebra pasimėgauti. Aš toks biški solo playeris esu ir blemba, kompeškės reikia žaisti su draugais, jeigu ten CS ar Valorant'ą 5 susijungi, gera nuotaika. Kaip tada su Jankiavičiam žaidėm. Jo, mes Valoliuko labai... Su Jankiavičiam. Žinokit, į streamą ateikit pas mūsų kibus, galbūt ir šitas vaizdas pasirodys ir Jankiavičius ir dar porą žmonių. Blemo, labai sudėtume, neblogai. Labai patiko, jo. Ir šiaip, kompeškės pažais su draugais yra pats geriausias ir smagiausias dalykas. Čia toks, kai tu gali net neįti miestą, susėdi, į Discordą susimėti. Nusipirgi į Discordą, visi su gerais maikais, nes, nu, kas su blogu maiku biškiš, nu, labai ausias skauna. Taip. Ir tiesiog pasimėgo žaidimai, žinai. Tai va, turbūt labai norėjau, nu, atidėjau labai daug laiko Eldenui, tai Elden norėčiau ir užbaigti. Reikia užbaigti. Dalyvausi mūsų Valoranto. Oi, Valoranto, tai jums Vat galiu visiems pasakyti, jums šia ramačion. Girdėjau. Aš žinau, kad ten Immortalai visi ten. Žinau, ten Hebra. Primordialoj. Žinau, mes ten matėm Hebra normaliai. Ten, aš žinau, bet nu gal ne, nu, tipo. Bus Immortalai.
Tai, nu tai man, p***. Man. Jo, dalyvausiu, bet kokia ačiū. Aišku, bet manau, kad mes ten prieš kitas komandas tikrai suplėšyti būsim. Ne, dalyvausiu, bet kokia ačiū. Labai gerai. Po jokam užteks, atsiprašau, Ramučiam. Ne pyk, viskas rukoja. Gerai, aš tavo tada ką palinkėsiu. Sėkmės. Ne, pasveikt. Jo. Ir Atsiprašau, reikės pasveikti. Jo, pasveikti. Ir aš tau palinkėsiu sėkmės rytoj ir tikiuosi pasikrausi malko ir tave suhambrins kebra. Blemba, aš kai žinau, 5 metų. Tai žiūrėsim. Blemba, bus ką veiks. Bus ką veiks, bus įdomu žiūrėti tikrai. Jo. Šiltos rankos, sako, dar serga. Mažai mėgojau pasirasis 2 dienas. Iš penktanių, šeštanių mėgojau apie 3-4 valandas. Šiandien mėgojau 2. Nežinau, ar matosi iš mano veido ar ne. Nes atradau puikiai. Dabar laukiau, kol Miglė išeis iš tūliko ir jinai turbūt neišsijungiamą grafą, tai galite girdėti. Goda. Matome, gaming sutiklus. Čia mano draugas vėl girtas, a.k.a. Gustavas Adomaitis. Čia aš, on the cam, hello. Jo, palauk, kaip jautiesi? Realiai kalbant su atitės čempionais, tai prasme, pacituosiu mano žodžiu šito, žinai, tipo, prieš, kai bus highlightas visas, jo, tai bus šita frazė, kaip, tipo, mes laimėsim ir, tipo, kai mes ant scenos, tipo, bus šita frazė. Ką palinkėtum savo priešininkam šiandien? Nepataikyt, kad negirdėtų, kad žiauriai būtų nepatogu kaip ir mum, nes nu realiai aš tom tam stalas. Come on, man pusė lūkūnės ant atvejau stalo yra. Tai aš tikiuos, kad priešai dideli ir jie visiškai netils, nes dar žinai tokia mažiau pavangė. Tam naujas žmonės akmadienė. Sveiki, aš esu TJ, esu streameris, esu Valorant žaidėjas, nesu labai geras Valorant žaidėjas, bet esu. Pasiekęs Immortalą beveik Radiant. Nu, iki Radiant dar reikia padirbėti. Esu Midilano čempionas. Taip pat mano kolega Hušas irgi Midilano čempionas. Sveiki, Hušas. Mes daliname šią nuostabių titulų. Gerbingu iš ties. Netaip kaip padomas, man pavyko pasiekti Radiantą nors kartą gyvenime. Am pirštų suskaičiuotum, kiek turnyrų Valorantą esu dalyvavęs. Nesuskaičiuočiau. Kiek laimėjęs turnyrų Valorantą? Šitą praleidžiu klausimą. Gerasis įsimintiniausias turnyras buvo tai Black Spike by Rogue. Nes 2 kartus numušėm Lietuvos Titanus, Lampacanus, kas buvo tikrai įsimintina ir tikrai įspūdinga bent jau mum. Papasakok žmonėm, kas nežino, kas yra Lampacanai. Lampacanai tai yra Lietuvos Valoranto Titanai. Tie, kurių nuversti jau daugelis metų niekam neišeina. Kas eina į jų komandą? Rosteris dažnai keičiasi, bet pagrindinį rosterį sudaro tie patys Dreamas, Entrillas, o kiti tiesiog rotuoja, tokie kaip Goku, Kajukas, Laudlis, Destris, Fekas. Paskutinis klausimas, Adomai, dalyvausiu Kybils Valorant turnyre. Tikrai taip. Kokia komanda tavo? Pačia geriausia, nugalėtojų komanda. Kokie žmonės dalyvauja? Tai Bunny / Miglė, Jeffukas, Emilis Sveg Escobaras ir Helderis. Dalyvausiu Kybils turnyre. Kokia komanda sudarai? Mūsų komandos pavadinimas Derozė Ubu. Mūsų komandoje yra Bėlai, Demonas, Igor, Čerip, Mokrai, Gybulė,
Goofis. Ir nepralaimėjom, kaip tu visų nukovojai. Nepralaimėjom. Nu tai obvious, kas bus, lauksim kitų rambo, nežinau, čia net nebuvo klausimų, kad mes mėgėm. Čia tai kapšinimas buvo apie jas. Kaip tu visų nukovojai? Kaip tu visų nukovojai mūsų komandą. Tikrai teka viskas pagal planą. Aš jau pabaigoju toks išskirtas, aš nebesigaučiu. Aš jau pradėjau bėgti jos atdavo keptuvę automatiškai. Net arba ledoje, man atrodo. Geras, eik, savo, gerą. Dabar žaidžiate vasarą, gal? Dabar aš nebežaisiu. Kodėl? Nes jeigu laimi, kapitonai nebežaidės, nes žaidžiai sako iš žaidimo. Vieną žaidimą tik nežaidžiu. Aš nebežaisiu šito žaidimo. Kažkas pakeis mane. Aš eisiu kestą žaidimą dabar. Sveiki, kalbame iš Q-Bills, galite prisistatyti? Sveiki, esu Aurimas, geriau žinomas kaip Bimas. Taip, tai kaip jums šitas renginys? Va, labai patiko, asmeniškai šiaip nemačiau visų ir dviejų geimono, bet manau, kaip visada jie daro labai puikius renginius. O būtent apie PUBG Showdown'ą, tai žiauriai patiko, tikrai buvo labai linksma, susidraugavau su teammate'ais naujais. Jo, labai viskas patiko, liuks. Tai čia buvo pirmas renginys toks, kur su daugiau pabendravote su Lietuvos streamerių community in general. Kitais streameriais, kito tipo streameriais ir taip? Ar nelabai? Na, vienas iš pirmų, jo, taip pat dalyvau komikone, bet jo. Tai čia pirmas toks renginys, pirmas geimonas, labiau taip sakant. Esu geimono laimėjęs eso turnyrą, tai... bet jo, vat, iš community, kad susipažinti, tai jo, vienas iš didžiausių. Ar laukia ateityje vykstančių geimonų? Būtinai, labai smagu. Gal dar nori pakalbėti apie savo, gal ateityje turi paslapčių, kurias nori skleisti apie CS:GO karjerą? Kol kas nėra paslapčių, tai laukimo žaidimas, lauksiu. Laukiu kol praeis majoras, tada komandos keisis sudėtis ir bandysiu kažkur patekti. Kaip aš pavargau, kad jūs žinotumėt, Hebra, kokios ilgos trys dienos buvo. Tai sužinosim laimėtojus. Aš už šitą komandą sirgau. Esu su Eimantu, a.k.a. Yashiro, kuris ką tik nugalėjo PUBG Creator Showdown. Kaip jautiesi? Labai smagu, pilna emocijų, vairiausių, adrenalinas, nemiga, viskas viename, bet labai smagu, labai linksma.
Džiaugiuosi, labai labai džiaugiamės tikrai už pergalę. Kiek pasiruošimo prireikė visam šitam dalykui? Nėra, kad per daugiausiai ruošimės. Nesam labai dideli naujokai šitam žaidime. Tai esam kažkiek iš anksčiau tų taip vadinamų Prime dienų PUBG, kai buvo labai populiarus žaidimas, tai pažaisdom. Aišku, paskutinę savaitę buvom prisėdę šiek tiek vakarais, galimai iki 2-3. Tai buvo pažaista, bet nepasakyčiau, kad per daugiausiai. Kad per daugiausiai. O kaip suprantu, kiekvienas komandos kapitonas savo komandą rinkosi pats, ar ne? Taip. Kaip išsirinkai savo komandą? Tai mano tematika tokia kaip ir komandos yra LOLo semi-pro playeriai arba pro playeriai, tai buvo surinkta iš to, ką maždaug pažįstu iš scenos, tai tiesiog atsivalom tokia kaip pusiau LOLo komanda. Okay. O manai be jūsų, kuri komanda buvo stipriausia arba kurie nustebino labiausiai, ko visiškai nesitikėjo iš jų? Sakyčiau, kaip ir lentelė atsispindėjo taip kaip ir tikėjomės, žentelės galbūt šiek tiek daugiau nustebino, bet labiausiai galvojam, kad sunkiausiai bus susidoroti su Parūkį komanda. Pamatėm tą pirmam žaidimą, jau supratom, kad reikalai tokie kaip ir tikėjomės, bet tuo pačiu ir žentelio komanda nustebino. Aišku, tikėjomės ir, kad bus parako iš jų paduota, kaip sakoma, nes laimėjo praeitą šou mečą, tai žinojom, ko tikėtis. Bet jo, Parūkį komanda būtų ta, kurią labiausiai gerbiam, taip įvardinkime. Jo, supratau. Ok, tai ačiū tau labai, Eimantai, sėkmė švęsti pergalę, sveiki kitų kartų. Esam pagaliau susitikom gyvai su Judziku. Čia yra žmogus, kurį QBuildzai pasubscribino. Tipo, po video, po to video. Po to video mes jį pasubscribinom ir tai buvo vienintelis žmogus, kurį subscribino YouTube'o, sakau, QBuildzų kanalą. Nes ką pasakėm, jis nusipelnė to, kad buvo geras video. Ką tu turėjai tai pasakyti? Stengiaus. Ne, nu šiaip aš tiesiog būnu savimi ir viskas yra, tiesiog taip bandu perteikti kamerą. Nu, aišku, ne, šiek tiek toks hiperaktyvesnis būnu kamerai, bet šiaip būnu savimi ir viskas. Na jo. Kaip šito gimonas, nuo penktadienio tu čia girdėjai? Jo, asmeniškai jau šeštadienį, kai vakare buvau, jau aplankiau ir kai užsidarinėjau, jau sakiau, nu, sekmanį atvažiuosiu, bet nežinau, ką veiksiu iš tikrųjų. Nes, tipo, nu, trys dienas gal biškai šiek tiek per daug. Bet, kaip tik, manau. Bet kaip buvo, ką veiksiu. Nu, kaip tik, nes, žinai, kaip penktadienis buvo, tipo, trumpas, tipo, ant vakaro, tada šeštadienis ir manis, tipo, viskas, žinai. Šiaip galbūt, bet, aišku, išgelbėjo šito, Creator Showdown. Nu, taip. Čia svarbiausia, žinai. Svarbiausia viena buvo, nu, dalis buvo, vienas, jau. Kurią komandą palaikai, beje, jeigu palaikai? Kada buvo favoritai? Džielo, aišku. Džielo? Aišku, būtinai. Nu, taip, aišku, Dima irgi. Dima, šiaip visi man buvo, tokia, aišku, kai kurios negirdėsiu, bet susipažinau. Jeigu dar vyks Creator Showdown kitais metais, galbūt čia irgi dalyvausiu. Galbūt mes pamatysime Judziką kitais metais čia sėdinti, in the trenches. Pasakyti tada apie paskutinis arbūt klausimas, nes čia mūsų uždarinėjau, tai koks tavo mėgstamiausias yra žaidimas šiuo metu? Jeigu nori smegenų nesudegint, tai Counter-Strike'o nežaiskit šiuo metu. Bet šiaip mano mėgstamiausias Counter-Strike'as. Ai, dar nesiūlau žaisti FC, nu arba FIFA's. Nes kontroleriai bus sienoj, klaviatūros bus lūžusios, monitoriai bus irgi sprogę. Tai šiaip vienas jau sužalotas pas mane ir monitoris. Yeah. Bet ne dėl to, kad FIFA žaidžiau, o dėl to, kad... Nu, nežinau, ar ten dead pixelis atsirado ar kas, bet per visą ekraną juodas toks pixelis atsirado. Tai netrenkiau, prižadu. Sure. Ne, prižadu. Aišku, kryžis pavyzdžiui. Prižadu, netrenkiau. Ir jo, be šiaip rekomenduočiau vis tiek. Counter-Strike'as, visi mylim tą Counter-Strike'ą. Šaudyklę geriausiai. Esu su Richardu, a.k.a. Buu tėvu, arba kaip šiandien vadinaisi, dievas Buu, kurį žinau iš Valorantų ir greičiausiai žinot jūs, nes kalbėjau apie jį ne kartą. Tai kaip sekėsi showdown'as? Labai gerai, sakyčiau, pradžia buvo gera, iki trejų game'o viskas ten buvo vos ne damage, daugiausia damage'o padaręs. Trečiam, ketvirtam, penktam game'e suvaflinau iš tikrųjų, kaip ir visa komanda, tai nežinau, manau turėjom šansų laimėti, bet buvo ketvirtą, penktą game'o, tai čia viskas gerai. Ok. Kiek daug pasiruošimo į visą šitą reikalą? Niekiek, mes nežaidėm nekartu. Visiškai nežaidėjai ruošėm į ketvirtą vietą. Ne, nu, aš pats funkcijai kažkiek pažaidžiu, bet... Nu jo, bet ruošti. Komanda, ne, ne. Aina, sau, tai dar visai neblogi rezultatai. Per daug turbūt Valorantų galbūt buvo išsėmęs, ne? Taip, žaidžiu daug Valorantų. of course. Ar žadi lankytis geimone kitais metais? Taip, aš visą laiką norėjau, kai anksčiau būdavo geimonai, norėdavau varyti, bet nelabai turėdavau su kuo.
Tai tikiuosi, va, šiais metais bus daugiau, gal kitais bus vėl, tai tikrai. Kitais metais bus dar daugiau su kuo, nes kiekvienais metais vis dasideda daugiau ir daugiau žmonių, su kuriais susipažini ir žiūrėk, už kelių metų jau imi su 30 žmonių šaiką. Tai okei, okay, tada susitiksim kitais metais Geimona ir sėkmės tau, ačiū labai už pokalbį. Tai esame su Aurimu po Showdown'o PUBG. Aš galiu vieną dalyką pasakyti, kad aš nesitikėjau, kad tu būsi čia, nes tai atrodo, kad tavo pasaulis ir gamingas nelabai ryšasi. Tai gali man papasakot, kaip tu čia taip atsiradai taip pat kažkaip tai. Karolis pasiūlė, aš PUBG pirmą kartą pažaidžiau 18 metais, kai jis išėjo. Čiučiut. Man patiko, bet aš tiesiog neturiu laiko žaidimam. Įdomu, įdomu kodėl. Jo, ir tiesiog va, toks laikas sukrito, sakau gerai, amin. Dar man paskolino kompiuterį ženteliais, tai savaitę laiko padaužiau namuose PUBG. Kiek pavyko va, tai pastreniruoti, kad biškai va, ginklus pajusti ir panašiai ir buvo fun. O nuo mažins iš vis būdavo pas tave, va, tipo, va, prie kompų prisėsdavai, ar pas tave viskas jo, labai aktyvus tavo vaikystė? Taip ir taip, aš nemažai žaisdavau, bet nu, kaip ir visi RuneScape. Aš 4 metus okay. RuneScape daužiau, okay. Strongholdą žaidžiau, Sirimsemą žaidžiau, tai va, gal šitie ir buvo ir CS'as, 1.6, čia buvo klasika. Tai čia tas gal buvo, sakykime, iki univero pradžios, o paskui universas ir jau visiškas bizekas, kelionės, tai man... Žaidimo man patinka pažaist biškį, bet tiesiog reik tam laiko ir aš jo niekad neturėdau, tai va, buvo tokia proga, tai pagalvojau. Tai dabar aš kiek suprantu, laiko nelabai yra, čia gavosi labai turbūt, labai tvarkingai sukrito, kad neturi nei kažkokios kelionės, nei kažkokių nu, pasiruošimų. Jo. Koks dabar tavo būtų mėgstamiausias dabar žaidimas, kurį, sakykime, tu grįžtum pažaist ir tu visą laiką jauti tą tokį džiaugsmą bežaidžiant, koks vienintelis žaidimas būtų tas? Tavo. Žinau, man labai lengvai įsijungi Strongholdą, Crusaderį, pažais misijas, tiesiog tai pramina, ramiai. Tai Strongholdas bus. Jo, bet jeigu turėčiau kompiuterį ir Sirimsemas ir panašiai, tai aš su Maku gyvenu ir montuoju. Taip, taip, taip. Tai vien dėl to, kad aš pažaičiau su kompu, man reikia vindusinį kompo ir panašiai, tai dėl to biškį yra iškis. Ar planuoji kažką tokio pas savį turėti namuose? Turėti stacionarą. Dabar pleisteką nusipirkau, penktą slimą okay. Į Boathouse'ą, bet dar nieko nepasijungiau. Bet ateityjo ten kažką taip tekina padaužyti, dar kažką lengvai. O planuoji kitais metais būt? Gal pavyks. Gal pavyks. Su projektu savo turi. Jo, jo, gal pavyks. Tai jokių pažadų. Okay. Bet būtų fain. Būtų fain. Okei. Okay. Ačiū labai. Ir už ką? Ačiū. Aš žinau, kad pavargęs. Aš žinau, kad pavargęs. Žinau, kad čia nukankino visus ir žiūrovus, yes, kaip matai. Viskas okay. Bet ačiū tau labai, kad bent davėjai bent minutėlę. Šaipas. Ir tau palinkėsiu daugiau gaminimo. Toliau žaisk. Gerai, dėkui. Iki. Gerai, dabar šiuo metu yra 9 valanda ir aš šiandien nuėjau 13 tūkstančių žingsnių. Nice. Eikit. Mes, aišku, išeinam paskutiniai. Menulis. Taip. Tenais menulis. Taip. Nes mes vis dar šnekam su organizatoriais, o kad mes dirbam visą keurą parą. Taip. Qbills. .lt galite apsišopinti kompą ir susakyti bet kada, bet kuriuo paros metu. Amen, aš net neturiu ką patarti. Iš tikrųjų. Jo, buvo labai labai pilnas savaitgalis, miegojau abi dvi dienas po 3 valandas. Man yra žiauriai šalta, kad jie suprastų. Mes dirbom be ir mums paim. Ant kiek? Ai, sorry. Tu neį mano koto. Žodžiu, neklausykit jo. Žiauriai geras savaitgalis. Kevra, aš galiu pasakyti taip. Nesustokit gaminti, laukite nuo video, jeigu norite patekti į Geimoną, aš nežinau, ar bilietai jau bilietus galima nusipirkti, bet kažką su Qbills bus galima gauti bilietus pigiau. Iš kartai galiu pasakyti, nes mes būsime Geimone 2025 metais. Tai va, aš čia gestikuliau. Pamatėm daug afigienų žmonių. Pašnekinam nemažai šiaip. Pašnekinam labai daug ir aš dar noriu tik tais padėkoti dabar iš karto mūsų streamer networkui, tai yra Bunny, Godai, Jaunučiui ir Bangzui, nors jis dirba ir negalėjo būti čia, bet dėkoju ir jam, nes jie mums čia irgi prikūrė labai daug kontento ir su tuo jie varžai to GoPro išnaudojo visą bateriją ir visą atmintį, bet už tai mes turim labai daug medžiagos su labai daug skirtingų žmonių. Ačiū jums labai, mūsų streameriai, linkėjimai. Jo. Ačiū jums žiūrovai, ačiū dalyviai, ačiū organizatoriai. Jo, nepamirškite kompo susikyti qbills.lt. Taip, žiūrėti mūsų naujienų vidakų. Laukti ant daug naujų video, daug kas išeina. Aš nieko nespoilinsiu. Ką mes darėm šį savaitgalį,
Jūs net neįsivaizduojate, kas ateina. Jūs net neįsivaizduojate. Viskas bus 4K, kaip ir visada. Pačia aukščiausia kokybė. Ir 4K resolution. Tik tai Q-Builds. Karočia. Nepamirškite subscribe uždėti, komentuoti, palaikinkite. Share-inti. Naikite Instagramą. Į TikToką, į Facebooką. Ir parašykite, kad mes... Ir žiūrėkite tuos streamus. Ne, ne, mes parašysim, kad jūs parašysite kažką. Taip. Mes taip parašysim. Taip. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Ir susitiksime kitame video. Ate, Hebrytė. Ate. Tavo kojnės mirna.